Na štai, virvę pasiruošėm, pabandysim šiandien išplaukti, kadangi paburiuoti nepavyko, tai pamatarosim. Ir galima irgi jau būtų matomai užsivesti variklius. Elektra išjungta, paliekam, nes grįšim. Ir dabar varikliai šiek tiek šyla, reikia sumažinti virvių, tad tuo ir padirbėsim. Variklis sėkmingai šyla, turim po 60 laipsnių, faktiškai pasiruošę. Ir dar beliko įsijungti radio stotį, nes buvo išjungta. Blowerį galim išjungti. Kelias minutės ir galėsim judėti. Bet atsišvartavimui pasiimsim distancinį dėl viso pikto. Taigi virvės liko vos 2. Midšipas ir galas. Dabar pučia lengvas vakarų vėjas. Tai kokie 5-6 metrai. Tad čia iššūkių didelių neturėtų būti. Toks elementas yra tik tai čia svenceliai. Tai yra, kad kadangi susiaurėjęs kanalas iš vakarų vėjo, tai tokia švelnią srovę neša į vidurį baseino. Tai mes, kai čia išplaukinėjom iš šitos pirmos vietos, tai šiek tiek tą priekį bando nuputinėti. Tai manau, kad šiandien pasirinksim tokį manevrą. Gali į dešinį variklį galą ir išsilygiuosim. O jau toks planas, o kai bus, tai žiūrėsim, nes dažnai būna, kad susiplanuoja vienaip, o gamta sudėlioja kitaip. Taigi, pasitikrinam, ar thrusteriai veikia su pulteliu. Į tą pusę veikia, galinis veikia, viskas gerai. Na, varikliai pašilo, virvės paruoštos. Dar vienas elementas, čia išplaukdamas aš visiškai nematau, ar kas neatplaukia, tai paprastai nueinu dar prieš pat, paleisdamas virves, pasitikrinti, ar kas nors didesnio neįplaukia, kad mes taip neiššoktume viens prieš kitą į kanalą. Na ir dar šiaip pažiūrim, krantą palikom, tai uždarom krantą ir tapu pažiūrėsim, ar nieko nėra iš priekio. Kur plauksim, plano dar kol kas neturim. Manau, tiesiog į marias tokį paskutinį matomai ratuką šį sezoną, nes reiks baigti sezoną. Taigi, matom, saulutė šviečia, stovi burvaltė ir iš priekio nieks neatplaukia. Tad mums visai patogu bus judėti dabar jau į priekį. Gerai, įsijungiam dokingo režimą. Tai matom, kad šiek tiek yra vėjo, bet mums čia jį užstoja, tai dėl to nelabai ką galim šitoje vietoje ir pažiūrėti. Sako 4 metrai, šiek tiek sukiojasi, nes čia šitos konstrukcijos konteinerių mums trukdo. Turim kamerą, tad kaip ir
pasiruošę. Eime atsišvartuoti. Atsišvartuoju šiuo atžvilgiu aš, kaip sakyt, tai kas laiko priekį, nes jeigu ką aš jį galėsiu su pulteliu lengvai pasigauti. O tada atsirišim galą ir jau bus mūsų labai pakeliui. Gerai, čia toks vėlgi nelabai patogumas, reikia visą tą virvę prasitempt, bet laiko turim, tik ne viena ranka. Taigi, na ką, priekį galą atsirišom ir pasitraukiam fenderį, kad nereikėtų išeidinėti iš karto tik likus šitą virvę galinę gal aš iškart nusiimsiu, kad man čia nekeltų grėsmės. Gerai. Tai taip ir pajudam. Ok, judam švelniai kanalu. Dabar reikės padaryti mums posūkį. Taigi gražiai sukamės mes šiandien aplinkui. Ir išplaukinėjom pro vartus. Kanalu viena ranka nelabai lengva man čia parodyti visus manevrus, galbūt kažkada reikės prifiksuoti kamerą ir tada galima būtų tiesiog pabendrauti viso proceso metu. Štai čia stengiamės neviršyti greičio, tai šiuo metu prieš srovę raunamės beveik 3 mazgų greičiu. Tai panašiai tiek ir yra 5 km/h šitam kanale. Na, o dabar, kadangi jau kaip ir švartuotis nebereikia, jau atsišvartavom, persijungiam į režimą, kur galėtume matyti visą patogumą navigacijai. Šiuo metu vairuoja autopilotas, žaliam kursą ir šiuo metu šiek tiek korekcijų reikia įvesti, nes nėra kelias visiškai tiesus. Dabar plaukiam 24 mazgais. Ir geras oras, geras laikas. Toks paskutinis prieš rudeninis pasiplaukėjimas, nes matomai jau šiemet sezonas baigsis. Ilga keliausi krantą, kažkokių darbų dar jei surasim, kad pradėtumėm kitą sezoną vėl gražus ir laimingi. Taip, puikios tenais tolumoj kamerai tikrai nieks čia nesimato jos grožis. Šiek tiek pakoreguojam kursą. Tai aš iš esmės vairuoju šitai 2 mygtukais. Tai senas autopilotas, bet dar kol kas puikiai veikia. Pernai labai pykosi su Zipwake, nes buvo tokių iššūkių, kad jis pradėdavo zigzagais laviruoti, bet gal po kažkokio paskutinio softo atnaujinimo, nes nieko realiai nedariau, viskas susitvarkė. Mažu greičiu, tokio displacement speed, visą laiką viskas gerai veikia, bet greitai plaukiant, tai jisai tiesiog zigzagindavo. Dabar veikia puikiai, tai smagu.
kad mes esame susidūrimo ruože. Ir jeigu pažiūrėtumėm radarą, tai irgi sako, kad po 2,5 minutės mes susidursime. Todėl turim būti atidus. Ką sako teorija? Na, aš plaukiu laivakeliu, Juodkrantė Dreverna, Vilhelmas jo neplaukia, aš jam esu kliūtis iš dešinės, visi turėtų mane praleisti, bet šiuo atveju aš tiesiog sulėtinsiu greitį, nes ten plaukia keleiviai, jie jau pavargę, nori pasiekti Juodkrantę, Dreverną, tad aš dabar sustabdau greitį iki gan minimalaus ir praleisime laivą Vilhelmą, o dabar matome, kad jau pelengas keičiasi. Vilhelmas jau juda pirmyn. Taigi mes lyg ir praleidome. Taip pat, ką mes matome čia, kad mūsų susidūrimas vis dėl rodomas kaip galimas. Bet susidūrimas neįvyks.